Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Vyšy. Išgrynintas su dobru. Sveiki, futbolo gerbėjai, su jumis kaip ir kiekvieną penktadienį laida Įvartis, Ervinas Tutkauskas, Žydrūnas Brazinskas ir Tautvydas Vincevičius. Kalbėsime apie futbolą, jo buvo šią savaitę taipogi nemažai, bet bus jau mažiau šiek tiek ateityje. Aišku, šį šeštadienį mūsų laukia pagrindinis, turbūt, kad Europos futbolo įvykis, čempionų lygos finalas, taip pat aptarsime, kas vyko konferencijų lygos finale, kai baigėsi Anglijos čempionatas, taip pat paliesime agentų temą, kaip jie dirba Lietuvoje ir kokios yra galbūt ne visai etiškos, sakykime taip, etiški dalykai, etiški niuansai. Na ir aišku, įdomybės, raudona kortelė ir top žvaigždė tradicinės mūsų rubrikos. Kaip ir jau užsiminiau, šeštadienį mūsų laukia čempionų lygos finalas, Madrido Realas prieš Liverpoolį, klubai, kurie ne taip seniai, 2018-aisiais, susigrūmė finale, tuomet laimėjo Madrido klubas, yra daug nelabai malonių prisiminimų Mohamedui Salarne, toks savotiškas galbūt kerštas jam gali būti, ar noras įrodyti šiame finale, bet aišku, po to buvo ir Liverpoolio triumfas ir įdomu tai, kad abi šios komandos paskutinius finalus, kai pralaimėjo, tai pralaimėjo būtent vieni kitiems. 2018 jau minėjau tą Liverpoolio pralaimėjimą, nuo Realo pralaimėjimas 1981 buvo paskutinis finale ir paskutinius 7 finalus laimėjo būtent Madrido komanda. Galima sakyti, kad favoritas Realas dėl to yra, ar ne? Ar visgi Liverpoolis labiau favoritas dėl savo žaidimo? Jeigu žiūrint dėl žaidimo, Liverpoolis tikrai favoritas, bet dėl to charakterio, ką Realas demonstravo šį sezoną. Ir dar žiūrint istoriją prieš tai, kad 3 kartus iš eilės buvo laimėjęs tik to paskutinio karto, tai negali nieko prognozuoti ir negali žinot, ko tikėtis iš Realo, nes kaip jie sugrįždavo rungtynėse ir kaip krito visi favoritai laikomi klubai prieš Realą šiame sezone atkrintamosiuose varžybose, tai tikrai kažkas ten fantastiško, stebuklingo ir jau ne vienas Realo futbolininkas pasakė, sako, pas mus genuose yra, sako, kovoti iki galo ir ypač kaip būdavo namų rungtynėse su savų sirgalių palaikymu ir netgi ir pas Pepas Guardiola po laimėto Anglijos čempionato, ką jis pasakė? Pasakė, kad skambino Realui ir klausė, kaip ten ištrauktas rungtynės, kai reikia laimėti, tai matom, kad tas Realas visiškai neprognozuojamas, prisiminkim sezono pradžią, tikrai tos žvaigždės, kurios supirktos neblizga, Karimas Benzema tikrai tas geriausias sezonas savo karjeroje jisai žaidžia, bet vis dėlto jam tokių pagalbininkų nėra daug, Modričius, Krosas jau eina į pabaigą, atrodo jų karjeros, bet gali šaut bet kada ir prisiminkim ir to pačio Modričius, kokie perdavimai būdavo lemiami, kad ten visą gynybą peršaudžia. Prognozuoti tikrai kažką sunku, favoritas atrodo Liverpoolis, bet tas Realo charakteris gali nulemti bet ką. Žydrūnai, tavo nuomonė. Favoritas laikėme ir Paris Saint-Germain klubą, laikėme ir Chelsea, ir Man City, ir būtent tie metai, kada ta fortūna gali lydėti iki pat pabaigos Realą. Nes žaidimo prasme, aš manau, vis tiek Liverpoolis atrodė solidžiau, bet būtent tas galutinis rezultatas, ta valia ir kažkas iš viršaus, kur padeda šiemet Realui, būtent tose mano minėtose rungtynėse, tikrai, manau, nieko nenusėmės, jeigu Realas ir laimės. Yra tie metai, kada tikrai fortūna pasikinkę yra maksimaliai Realas ir dar su savo kokybišku visų futbolo, tomis atkarpomis, kada reikia, ir minėjai Modričių ir Benzema, Vinicius, tai yra tie žaidėjai, kurie gali taip susprokti tam tikrose akimirkuose ar paprasčiausiai iškovoti eilinį trofėjų. Liverpoolis, aišku, iš kitos pusės galima sakyti, kad nuėjo iki finalo labai lengvų kelių, ar ne? Taip, sąlyginai visgi tos komandos yra geros, bet tai nėra PSG, nėra Chelsea, nėra Manchester City, ką turėjo įveikti Realas. Reikėjo įveikti Interą, reikėjo įveikti Benfica, Villarreal, tai komandos tikrai ne Europos grandai šiuo metu. Ir taip pačioje Anglijoje kalbama, kad Liverpoolis yra komanda, kuri žaisdama su top ketvertu taškų daug šiemet nerinko. Tai vat, ar negali būti tas dar faktorius įdomu, kaip Liverpoolis žais su tokiu tikrai stipriu varžovu, su elitinė komanda, vis tiek, kad ir Madrido Realas mes kalbame, kad galbūt nėra toks, koks, kai jisai buvo, kai rinko tos 3 titulus iš eilės, ar ne, jau kažkiek tai pasenęs, jau šiek tiek galbūt tie žaidėjai savo ridą atgyvenę kai kurie, bet visgi tai yra komanda, kuri moka laimėti, aišku, labai svarbus gali būti ir kiti niuansai. Davido Alabos sveikata yra
neaiški, nors mes matėm, Načio neblogai pavaduoja, bet ir Liverpoolyje yra tų nuostolių, Fabinho nežais, Thiago klausimas irgi ties jo į situaciją, nes traumos padariniai juntami ir kiek jisai bus šviežias, kiek jisai galės žaisti irgi yra klausimas, tai čia vėlgi, jeigu Hendersonas, Naby Keita turės užimti, galbūt ir ne visai savo tas tokias tiesioginės pozicijos, kurias jie užimtų idealiu atveju ar ne, tai čia vėlgi gali būti, kad kažkiek gal tos kortos gali pasistumdyti, Virgilas Van Dijkas sakė, kad jo sveikata jau yra gera, tai čia turbūt gera žinia Liverpooliui, kas matytumėte, turi būtų didesnė problema Realui prarasti tarkim Alaba ar tai, kad Liverpoolis gali neturėti net dviejų savo centrinių centrų saugų? Na, yra čia niuansų dėl tų žaidėjų, bet dar kur Realo pusėje yra pranašumas, tai yra fizinės kondicijos dėl to, kad jau jie senokų įsikrino Ispanijos čempionų titulą ir galėjo leisti ir net ir Lūniną į vartus vietoj Kurtuo, tai tikrai galėjo patausuoti tuos savo lyderius, kuriems, na, ne kartą minėta, jau yra metų pakankamai. Tuo tarpu Liverpoolis iki paskutinio turo kovojo Premier lygoje dėl čempiono titulo ir tos kiekvienos rungtynės buvo jam lemiamos, nes na, negali barstyti taškų, to nepavyko padaryti, City laimėjo, tai va čia irgi yra niuansas, tas kur na, Realas šiek tiek turi pranašumą. A, kita vertus, gal aišku, tai nėra absoliuti tiesa, nes dažnai kalbame ir tai, kad futbolininkai, kurie įgauna tą mikrociklę pastovų maksimalų krūvį, maksimalią koncentraciją ir ateinimą tik į tokio čempionų lygos finalo, tu esi tame, vadinkime, žaidybinėje pike. Čia ta pauzė, kaip minėjai, rotacijos, polisis duodi, ten vėlgi gali šiek tiek išsibalansuoti. Tai yra, jeigu tu neturi šeštadienį tau įprasto krūvio, o turi kažkokią tai treniruotę, ar turi polisį, vėlgi gali išsimušti iš to, vadinkime, na, tau įprasto ritmo. Bet ne Modričiui su Krosu, kuriem kartu sudėjos beveik 100 metų. Ten, jo, visiems sutinku. Bet vėlgi, tai čia manau, kad nėra tokios vienos tiesos, kas yra geriau. Ir pasižiūrėsime, aišku, įrodymas bus finalas. Tada galėsime jau po to padiskutuoti, ar jie palisėjo gerai ir persilisėjo, ar kiti persidirbė buvo tame ritme, kad gali tiesiog finale demonstruoti gal geriausią futbolą. Prieš šį finalą, aišku, Madride buvo daug kalbama ne tik apie finalą, bet ir apie Kylian Mbappé, tą visą istoriją, visą situaciją, kuri rutuliojusi taip ištisus metus, jau galima sakyti, net jau gal nuo praeitų metų jau buvo tų kalbų, kad Mbappé nėra ten labai patenkintas Paryžiuje ir čia lyg ir atrodo Realas jau galėtų būti ta kita stotelė, bet visgi 23 metų dar labai jaunas futbolininkas pasirinko likti savo gimtajame mieste, pasiliko ten, pasirašė kontrakto dar 3 metams, kas irgi atrodo pakankamai ilgas laikotarpis, nors nežinom to kontrakto detalių, kaip ir Holandas, tarkim, išvyko ar ne, buvo kontraktas dar galiojantis, bet buvo įrašyti tam tikros išėjimo galimybės ir kažkokie tai paketai, bet na, visa ta situacija kažkiek gali galbūt paveikti Madridą, nors, sakyčiau, gerai pasakė Benzema, paklaustas apie šį, pasakė, kad na, mums dabar labiausiai rūpi Čempionų lygos finalas, o ne kažkokie maži dalykai aplink klubą, tai taip įkasdamas turbūt savo tautiečiui kažkiek tai, bet, na, Mbappé dabar nelabai, sakykim, taip turbūt, kad pageidaujama žmogus Madride po to, kai daug kas kalba, kad na, čia galbūt ir pasinaudojo net Madrido klubu, kad pasikeltų savo kontrakto sąlygas ir įsireikalautų iš PSG daugiau negu galbūt norėjo. O tai ką tu galvo, ką jis darė visą dieną ten Madride? Nu, mama nuskrido į Katarą pasidirėti, o jisai Madride. Na, ir iš karto mama sako, žiūrėkit, jis jau Madride, ką daryt? Ką daryti iš karto sutartis pabobantą? Iš karto viską, ką tik norit rašykit, patenkinsim. Tu kaip ir sakai, na, nežinom tų detalių. Tai ir nesužinosim jų, nes jau PSG ne vieną kartą buvo ant tos ribos, kur dėl tų finansinių taisyklių su pažeidimo galėjo būti ir disvalifikuota, kas buvo su Manchester City. Tai ten tikrai dabar kalbam apie 50, 55, 57 milijonus ir gali siekti net 100 milijonų su visom premijom už sezoną. Tai yra, na, beprotiški pinigai ir tikrai man atrodo, kad, na, aš įsitikinęs, esu žvakės nelaikau, bet na, ir nesužinosim, bet kad dalis su pinigų mokės PSG klubas, o dalį tai ten tikrai bus taip susitikę. Qatar Foundation ten kažkokie, tai ir taip toliau. Fondai, labdaros fondai, nelabdaros fondai ir taip toliau. Maistpinigiai, dienpinigiai, komandiruotpinigiai, ten bus susitikta, nes tokia suma jau už karto, na, ta jau algų mėgapinigiai, kurie visų galvoti, tikrai viršytų, tai, na, aš neįsivaizduoju, su tokiais pinigais, aprasme, dar yra ir Messi, ir Neymaras, ir dar galybė futbolininkų, kurie gauna, na, 10 milijonų, tai tikrai neįmanoma nepažeistų taisyklių. Neįmanoma, tai jau dabar kalbama, kad apie 600 milijonų išleidžiama yra per metus vien tik tai žaidėjų algoms, tai jeigu čia dar pasirašai štai tokį kontraktą Mbappé, tai, na, ta suma yra astronominio, mes žinom vis tiek, Paryžiaus klubas taip yra, šiuo metu turi tų daug žvaigždžių ir
skaičiuoja ten rekordinius savo metus pagal pajamas, bet vis tiek ne, tai yra komanda, kuri negauna kažkokių labai didžiulių pinigų, tarkim, Anglijoje ar Ispanijoje, taip pačioje mes žinom Realas, Barcelona, Ispanijoje tikrai nenuskriaudžiami ir ne tos TV transliacijos, Anglijoje TV transliacijos iš vis apskritai ten pastaruoju metu žydį ir tos sumos kaupiasi, ten sunkiai suskaičiuojamos jau tų nulių, ten kiekis jau yra toks, kad nebesupranti kokie tai skaičiai, bet Prancūzija, na, tai nėra ta lyga, kurią, už kurią labai dideli būtų pinigai mokami, galų gali ir čempionų lygoj tu taip, žygiavai iki pusfinalio, žygiavai prieš tai iki finalo. Kai vieną kartą per 10 metų į finalą tik patinka. Taip, taip, tai, vat, tai irgi nėra, kad tu gauni kažkokius labai jau ženklius pinigus ir na, sureguliuoti ten viską, taip sakykim, teisingai ir teisėtai sureguliuoti, turbūt, kad yra labai sudėtinga, bet apeinant tam tikrus dalykus mes matėm, kad galima tą padaryti. Tai gal man didesnė grėsmė kelia, stebint į tą bendrą situaciją, ne tie pinigai ten, kur paslėps, kažką nepaslėps, bet pati situacija ir tie įgaliojimai galimi Kylianui Mbappé, kurie na, pasirodo viešoje erdvėje. Raktelius atiduoda ne tik aikštėje, bet ir už jos ribų. Ir, ir raktą nuo seifo, kur pinigai padėti. Ir štai ten, manau, yra tam tikros tokios grėsmės, kurias anksčiau buvo sunku įsivaizduoti, kad gali žaidėjas turėti įtaką komplektacijai komandos, o ne trenerio ten. Ką. Tai sporto direktorius kur jau, Leonardo? Jau viskas. Jau ačiū, viso gero. Tai čia toks pavyzdys, kuris, na nežinau, man tai nėra asmeniškai priimtinas ir sunkiai suprantamas. Kažkas gerai treniruoti, užeis, ateis, sakys, reikia šitą parduoti. Taip, ta, 23 metai ir tu iš esmės tampi, vos ne klubo, nu ne tai, kad savininkų ten, bet iš esmės, na, tu gauni visas regalijas dėlioti, kaip tau atrodo, geriau. Su Mesiu susipyks, jei žiūrėk, parduodam ir Mesiu. Neymaras, tegu dviesi keliau. Na, dabar jau kalbama, kad Neymaras jau kaip ir nebepageidaujamas, nes turi būti viena žvaigždė klube. Žodžiu, turėsi būti draugas, Rubidė, nes jeigu būsi ne draugas, susidėsi lagaminusiai, bet kurią dieną galėsi keliauti. Tai... Krepšius nešiot kamuolį. Būtų truputėlį keista. Čia labai teisingas pastebėjimas, nes na, kiek jau bent jau žiniasklaidoje, tiek įgaliojimų jam ten, kad jisai na, jau netgi iki komandos formavimo, ir dabar matom, kad Leonardo sporto direktorius atleistas, ir jau gali ateiti tas, kuris kartu pakadirbo, kur Monake, ir jį labai prižiūrėjo. Na, tai tokie dalykai, aš nežinau, kai futbolininkas 23 metų būdamas pradės dėlioti vadeles, tai na, turim čia pavyzdžių ir mes ir Vilniuje, bet ten prezidentas dėlioja ir tampo visus kaip nori, kas dieną atleidžia, kas dieną priima, bet čia dabar, kai futbolininkas pradės tą daryti, na, bus įdomu, aišku, stebėti ir kiek tai paveiks tą pačią rūbinę. Tai dabar jau kalbama, kad ir Pochettino greičiausiai nebeliks poste, nors, aišku, ir prieš tai tų kalbų buvo, norima kaip ir matyti Zidaną, bet Zidanas vėl, kadangi žinome Madrido žmogus, tai irgi gali būti galbūt tokių sakykim, potekščių, kad nebūtinai po to tokio pavogimo žaidėjo atvykti pas AŽ. Ir klausimas, ar save gerbintis treneris, turėdamas jau top lygio etiketę, čia geras klausimas. Eitų. Ar eitų? Na, pinigai tvarkoje, pinigai, bet jeigu tu uždirbi Man City, jeigu tu uždirbi Liverpoolį, aš kalbu apie Guardiolą su Klopu ar kitus trenerius, na, vis tiek tu uždirbi gerus pinigus. Dabar eiti ten, kur gali tau vos nei sunus tinkantis žaidėjas reguliuoti eismą, ar tau ten kaišiuti pagalius, ar savo nuomonę piršti. A, nežinau. Nežinau, kaip na nebent, jeigu ten be darbo kas nors sėdi, ar tikrai nori šlovės spinduliuose bent trumpam pabūti, tai gal. Bet iš esmės, sakau, man klaustukas. Įdomu, tai... kas, pavyzdžiui, ten norėtų. Aš tai labai tikiuosi, kad visgi na, bus gal kažkiek to proto ribose. Aš kažkaip man norisi tikėti, kad na, tai nebus, kad žaidėjas reguliuoja eismą. Taip galbūt jisai galės, kaip sakyti, pasakyti savo nuomonę, ar ten treneris jam tas patinka ar nepatinka kažkokie, tai ar ten vat, sporto direktorius kažkoks ateina. Bet na, tas ir kasdieniuose procesuose kažkaip tikiuosi, kad nebus lendama. Visgi reikia pasakyti, kad Mbappé nors šiaip 23, bet šiaip žiūrint ir jo interviu įvairius ir pasisakymus, tai tikrai labai protingai kalba labai gerai. Dėlioja, galbūt ir mokosi. Ar ypač palyginus su Pogba, pavyzdžiui. Taip, taip, palyginus tikrai, na, pavyzdžiui, buvo tas pats ir didžiulis interviu ten konferencija, ar ne, kai daug klausimų iš žurnalistų ir atrodo, kad tikrai visiems klausimams yra puikiai pasiruošta, galbūt, aišku, yra dirbama su komanda ir taip toliau. Dažniausiai tokiose situacijose žinom, kad ir kalbėjo apie mamą, kad tikrai tėvai turi didžiulę įtaką, apskritai Prancūzijai kažkaip kiek matom, kad na, ten mamos dažnai reguliuoja eismą, atsimenam ir Kylianui Mbappé ten mamos konfliktas su
Adriano Rabio mama, kuri irgi ten pasižymė. Rabio ten mamytė, super mamytė tikrai. Ir daug Prancūzijoje šiaip yra, vat, pažymimi, ypatingai tie žurnalistai, kurie dirba Prancūzijos lygoje, pažymi, kad na, iš mamų ten galima ir ištraukti daug tuo pačiu, bet ir galima kartais susitraukti tokią, sakykime, nemalonę, kad paskui vienam ar kitam žurnalistui gali net interviu neduoti žaidėjai ten eilę metų, nes pasakys mama, kad va, su tuo tu nebendrauk, nes jis ten apie tave negražiai rašo. Tai ten tikrai yra tų istorijų nemažai, bet na, šiaip dar grįžtant prie Mbappé, tai na, tikrai atrodo, kad pakankamai subrendęs ir pas jį mes tikrai matome mažiau tų tokių įsišokimų, kažkokių, nors yra čia daug kas kalbėjo, atvyks Neymaras, gal perims kažkokius tai tuos negerus, tai nepasakyčiau, kad jų yra, taip, Prancūzijoje galbūt nebuvo ten geras Europos čempionatas, bet visai rinktiniai nebuvo jisai geras, negali pasakyti, kad ten Mbappé kažkoks tai buvo išaukštintas ir panašiai, tai man kažkaip norisi tikėti, kad visgi na nebus, tai tokia labai jau tragiška situacija, nors aišku tie pavojaus ženklai tai didžiuliai, nes jeigu tu duosi žaidėjų valdyti klubą, ir tuo pačiu žaisti, na čia mes dažnai kalbam, kad žaidžiantysis treneris jau nėra gerai. O jeigu sutaps treniruotės laikas ir valdybos posėdžio laikas, ką darys? Taip, ką tada darys? Prisiminkime, kaltinom Romanovą, nes Sašauską, kad nori žaisti. Norėdama žaisti. Taip, iš esmės galima atrasti tam tikrų. Tai žinot, pažvelgus iš klubo pusės, įsivaizduokit, na, tavo realiai iš Monako, kiek jam buvo metų, kai jis atėjo, na, tai tavo klubo praktiškai užaugęs, jau sužibėjęs taip, kaip žiba dabar. Realiai toks, na, ir dar ateities lyderis. Taip, dabar kontraktai pasirašomi trumpi metai, vienas plus vienas, ir četrių metų kontraktas nėra toks ilgas, kaip anksčiau būdo, ar penkerių ir septynerių metų kontraktai. Bet vis dėlto tai yra tavo žvaigždė, ir dabar įsivaizduokit, jeigu jie būtų paleidę Mbappé, kiek reikėtų pinigų, kad nupirkt kažką panašaus į jį. Panašaus nelabai yra. Nelabai yra. O jeigu yra, tai kiek kainuotų? Tai situacija tokia, kad jie iš tikrųjų darė didelius žingsnius, kad jį išlaikyti, nes vienas tai net Makronas skambino. Nikolas Sarkozy buvo susitikęs su Kylianu Mbappé, tai ir kalbama tai, kad vienas iš tokių ir buvo svarių argumentų, kad eksprezidentas suteikė tau audienciją ir kalba apie tai, kad sako, na Realas laimėjo 13 titulų, kad tu ten laimėsi 14, ateiks laimėk su PSG bent kartą, na tvarsme, iš šitos pusės. Buvo tokių motyvacijų. Tai Sarkozy, prisiminkim istoriją, kaip Sarkozy lobino arabų šeichų atėjimą į PSG. Tadagi buvo netgi Platini įsivėlęs, kur Platini namuose atsirado paveikslas už 20 milijonų eurų. Sarkozy buvo susitarimas ir tai... Ten paskolintas buvo, taigi. Perpiešė pats Platini. Ir Sarkozy leido Al Jazeera televiziją, kad atsirastų Prancūzijoje. Taip, matom, kai viskas susipynė, ar dabar pabandyk išeit. Ta prasme, ne tai, kad aš noriu išeisiu realą. Manau, kaip ir dabar tuos saugiklius žiūrim aplinkui, ten tai paprasta nėra, ten esi surištas įsiek kažkur, kažkuo tai. Ir dabar ištraukta pagrindiniai kozeriai iš visos mozaikos, nors gali apskritai subirėtas PSG kaip toks top lygio galbūt vadinkime klub. Tai dabar tau dabar sakytų pereik į Riterius ir paskambintų Nausėdą. Ką darytų? Aišku, liktum Žalgirietį. Neveltai netgi ir Juanas Laporta pasisakė, Barcelonos prezidentas, kuris atrodo kaip ir na, jam galbūt tas perėjimas Mbappé į Realą kaip ir nenaudingas, bet jis vis tiek pasisakė, kad na, mano nuomonė yra Paryžiaus klube vos ne vergais padaromi futbolininkai už tuos didžiulius pinigus, jie ten turi, sakyti, kaip vergauti, vos ne taip įsireiškė. Aišku, ta vergija ten tokia, Sarygini. Kiekvienas turbūt norėtų taip už tokius pinigus pavergauti. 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 O to visą gyvenimą. Ramiai nosį grapštai, kad man po palmę. Kai įbra, vaikštis to papiroso. Jo, tai čia vat, tokia vergija, bet na, tikrai, kaip pasako Žydrūnas, čia įdomi ta tema, kad labai daug yra jungta ir faktas, kad na, Paryžius, Prancūzija nori turėti tą savo flagmaną, kuris, aišku, yra Mbappé ir tu gali turėti ilgam laikotarpiui minimos ir dar tos pačios olimpinės žaidynės 24-aisiais, kur irgi galbūt Mbappé galėtų žaisti už olimpinę rinktinę Prancūzijos, iškovoti ten titulą, na, toks vėl, sakykime, yra tų daug tokių persipinusių istorijų, kurios yra nevienareikšmiškos ir aišku, čia Madrido klubui nebuvo taip ir lengva, nors dažniausiai sakoma, kad Madrido klubo pasiūlymų neatsisako niekas, bet šį kartą bent jau Mbappé taip, aišku, paskui kalbėjo, kad na, aš nesakau ne Madridui, aš sakau taip Paryžiui, savo gimtajam miestui, tai tokie buvo pasisakymai iš Mbappé. Na, o čia kokia dabar mūsų tema buvo, ne čempionų lygos finalas artėjantis, bet matom, na, tokios žvaigždės tikrai daro didelę įtaką ir aplinkui viskas suko.
rinkos ir taip, realui, na, man atrodo, neturės įtakos dėl to, kad Mbappé neperėjo prieš finalą, vis dėlto, na, taip patyrė futbolininkai, patyrė treneriai, Carlo Ancelotti jau 3 kartus čempionų lygą yra laimėjęs ir jeigu laimėtų dar kartą, tai būtų visiškas rekordininkas čempionų lygos, nes dabar 3 treneriai yra po 3 kartus laimėję, tai man atrodo, kad ten viskas dabar sukoncentruota tik tai finalui ir tas neperėjimas Mbappé, man atrodo, tikrai ne, na, nenuvys tuo minčių ir dar tas įdomus faktas, kad, na, apie, kalbant apie titulus, jau minėjom 13 kartų Madrido Realas laimėjęs čempionų lygą, tai rekordininkas yra visiškas ir antroje vietoje Milanas su 7, o Liverpoolis, jeigu laimėtų pasivyti Milaną, tada antrą, trečią vietą dalintųsi, tai matom, kie, na, ne patys tituluočiausi čempionų lygos klubai, bet top trejetas ir gali Liverpoolis padidinti, o Realas, jeigu laimės, tai aš nežinau, po kiek metų tada kas nors pasivytų. Na, jau 14 kartų turėtų. Sudėtinga, aišku, ir šiaip jau reikės tą prisivyjimą daryti čia dar dešimtmečius turbūt į priekį, nes mes matom, kad tikrai čempionų lygoje variacija yra pakankamai nemaža tų laimėtojų. Realas 7 paskutinius finalus yra laimėję, tai beveik nepralaimi, 16 finalų žaidė 13 pergalių, tai tikrai labai retai, kada klysta jau tose lemiamose sezonų stadijose ir, na, dar kalbant apie tą visą perėjimą, šiek tiek galima paliesti, kad Realas iš tikrųjų šiek tiek dar nudegė čia su Mbappé, nes ir Holandą jie kaip ir paleido dėl to, kad jie norėjo susivilioti Mbappé, o Holandas, kaip ir kalbama buvo, kad prioritetą buvo būtent teikęs Madrido klubui labiau negu Man City'ui. Tai vat matome, dabar reikės ieškoti naujo žvaigždės, galbūt Sala, galbūt Mane, čia irgi gali būti va dabar tokių persipinimų su šiuo finalu. Na, matysim, tikrai bus įdomu pasižiūrėti, kasgi išeis nugalėtojais šį šeštadienį. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Čempionų lygos finale Liverpoolis sieks 3. trofėjaus šį sezoną. Vieną iš trofėjų visgi paskutinėme savo mače, paskutinėje sezono atkarpoje Liverpoolis pralaimėjo, nors virtualiai vienu metu jau buvo kaip ir beveik karūnuojami Anglijos karaliais, Anglijos čempionais, bet Manchester City visgi užbaigė tą kelionę link titulo sėkmingai, nors rungtynės su Aston Villa buvo, na, tokios kurias turbūt, kad City gerbėjai išgyveno su labai aukštu pulsu. Manau, prisiminė tuos 2012 metus, kad kur aplošė ten per pridėtą laiką ir Maguero įvartis ir išplėšta pergalė. Čia, principe, galima vėlgi atrasti tam tokių sąsajų, nes rezultatas 0-2 ir per trumpą laiką, aišku, ten nepatei rungtynių galbūt pabaiga, tačiau vėlgi sumušti tuos keletą įvarčių taip greitai, tvyrant tokią įtampą ir žinant, kad Liverpoolis vis tik ten jau tvarkos, nors ten irgi vienas gana ilgai buvo, ar ten Vulksai turėjo porą gerų progų prie rezultato 1-1 pelnyti įvartį ir tada būtų iš jūs įdomu. Pralošė Man City, lygiosiam sužaidžia Liverpoolis ir čempionai sampa Man City. Na, toks galbūt šiek toks lengvas gal marazmas čempionato pabaigoje. Bet visumoje, kalbant dar apie Liverpoolį, tikrai vyjosi, labai nedaug trūko ir toks jausmas, kad būtent čempionato paskutinis turas galėjo lemti, kad visus 4 trofėjus gali laimėti ir toliau, kai jie kad tik čempionų lygą. Taigi iš savo pusės, mano manimu, Jurgenas Kloppas su komanda padarė viską, ką galėjo, tiesiog laimėjo savo rungtynes, aišku, ten prisiminus Tottenham'o, tas rungtynės 1-1, dabar galima ieškoti tų prarastų taškų, bet faktas tas, kad Liverpoolis išlaikė tą, vadinkime, savo žaidimo lygą, Man City, na, tiesiog taip, ne tai, kad stebuklingai, bet man kažkoks kosmosas, kai išlendė tokiuose. Guardiola paskutinių plaukų neteko. Amputinės po tokių rungtynių. Jau treneriai verkiantie, ne, džiaugsmo, nes 0-2 ir tas futbolas, aišku, ten turi tą pranašumą, bet vienas, antras, trečias įvartis, tam kažkas nerealau. Na, aš galvoju, kad jeigu būtų Manchester City paleidę tą titulą, jau čia apie Guardiolos likimą irgi būtų kalbų pasirodę, nes čempionų lyga vis dėlto, na, tiem užsieniečiams, kurie valdo Anglijos klubus, yra svarbiausia čempionų lyga, nepripažinkim tą, ne. Ir ypač, kai tu esi laimėjęs Premier lygą, jau jeigu tu dar nebūtum laimėjęs, o dabar mes žinom vis tiek, jau čia yra apskritai 4 titulas per paskutinius 5 metus Manchester City, tai irgi tas dominavimas įspūdingas. Nes vis dėlto tas pas Romanas Abramovičius, kai atėjo su Chelsea laimėjo po 50 metų pertraukos Premier lygą, vis dėlto, na, buvo tas ir antrą kartą išėlės, ir tada vis dėlto ta čempionų lyga, arabai lygiai taip pat, kai jie ateina, jiems vis dėlto čempionų lyga kažkaip yra svarbiau, negu tiem jauna seniems ir galiam Anglijoje, kuriem ten Premier lyga yra viskas, ir čia užmušbė turim laimėto čempionų lygą, na, irgi būtų gerai priedas toks. Tai va čia Guardiolai tikrai degė viena vieta, bet na, išlipo, tikrai išlipo, bet rungtynės tai fantastiškos, na ir na,
neįsivaizduoju, aš tik tai, at norėčiau gyvenime pabūt va, tokio klubo sirgaliaus vietoje stadione, su tiek su pilnom tribūnom. Su telefonu žiūri, kas at, ten. Eini iš proto ir po to tavo komanda laimi, tai aš neįsivaizduoju. Neįsivaizduoju, kaip švečiau. Neįsivaizduoju, tikrai. Bet tikrai rungtynės ir ta pabaiga čempionato, na mes daug kalbame, kad Anglijos čempionatas yra tas, kuris, aišku, sutraukia daugiausiai sirgalių Europoje, pasaulyje, toje pačioje Lietuvoje ir tikrai matant vėl atrodo Aston Villa, na dėl nieko iš esmės žaidžia ten viena pozicija pakils ar nukris, didžiulio skirtumo ar ne, nėra, ar ten liksi kaip 14, kaip dabar, ar po pergalės atveju ten galbūt būtų likęs 13 ar ne, nu skirtumas visiškai minimalus, ten kažkiek galbūt tuose finansinės kažkoks motyvas yra, ten žinome pagal vietas Anglijai kažkiek tai pakyla tos išmokos televizijos ir taip toliau, bet na tai yra labai jau nedidelis tas skaičius, bet vis tiek jie kovoja, jie žaidžia iki paskutinių sekundžių laimi 2-0 ir atrodė na tos sičios ir galius, kaip žiūri po to antro įvarčio, tie veidai tai tokie jau visiškai atrodo, kad ir vėl mes čia prisiminė turbūt tą Madrido istoriją iš karto vėl ir vėl galvoja, na čia mes vėl paleisim, bet paskui vienas įvartis, antras, trečias ir ta šventė, kurią paskui pavirto, aišku, ten vėl galima kalbėti apie tos sirgalius bėgančius į aikštę, kažką ten bandančius įrodinėti Aston Villos vartininkui, na, tai labai negražus vėl poelgė, apie juos jau praėjusioje laidoje kalbėjome, kad tie bėgimai tampa kažkokie neadekvatus ir čia po to COVID-o ar po ko čia tie žmonės šiek tiek galbūt išprotėjo tuose stadionuose. Po beždžionių raupų. Na, nežinau jau po kokių čia raupų, bet tikrai negražus tie įvykiai, bet na, reik pasakyti, kad vis tiek Citys sezono eigoje nusipelnė ir buvo tai komanda geresnė, vienu metu mes atsiminome 14 net taškų persvarą turėjo, taip ten gal ne visus mačius buvo sužaidę Liverpoolis, bet vis tiek ta persvara buvo didžiulė, ženkli, na aišku, Liverpoolį irgi reikia pagirti, 92 taškai surinkti, dažnu atveju toks taškų kraitis ten, jeigu pažiūrėtumėm į istoriją, atnešdavo beveik visą laiką titulus, o Klopp auklėtiniai per paskutinius keletą sezonų buvo jau 3 sezonai, kada jie pralaimėjo City, surinkę daugiau nei 90 taškų, buvo ir sezonai, kai 97 taškų dar nebuvo užteka čempionų titului, na tai tie skaičiai, taškų tas kraitis atrodo tiesiog įspūdingas ir dabar pasižiūri, trečioje vietoje Chelsea likęs 18 taškų atsiliko nuo Liverpoolio, na tai akivaizdu yra, kad dviejų žirgų lenktynės ir kitam sezonui prognozuoti turbūt, kad nieko kito net nelabai ir įmanoma žiūrint į kitas komandas, žiūrint kaip Chelsea dar ir byra kažkiek, tai aišku dabar klubas jau perimtas, klubui bus leidžiama tas finansinės operacijas atlikinėti, pasirašinėti kontraktus, atleidinėti žaidėjus, priiminėti žaidėjus, siūlyti jiems kontraktus ir taip toliau, bet vis tiek tai yra na, komanda, į kurią reikės dar įlieti tikrai šviežio kraujo, norint pakilti į tą lygį, kuriame yra City. Bet tas pas ir Liverpoolis, reikia žiūrėti, kiek jų lyderių užgraipstys, nes matom, kalbos sukasi ir apie Sala, ir apie mane ir taip toliau, tai na ir net pažiūrėjus dabar rezultatyviausių žaidėjų sąrašą, tai rezultatyviausiai tapo Sala ir Sonas iš Tottenhamo po 23 įvarčius, bet Sala dar ir 13 rezultatyvių perdavimų padarė ir matom, kad Premier lygos 7-tuke rezultatyviausių žaidėjų, ne 3 Liverpoolio futbolininkai, tai Sala 23, mane 16 ir Žota 15 įvarčių, tai aišku, ten Žotos gal nieks negrypsys, bet mane, Sala, jau jie yra na, siejami ir su kitais klubais ir jeigu išardysi va, tą jų puolimo, tą trikampį, aišku, Firmino, kai iškrito, na, nieks jo kaip ir nepasigenda dabar, bet va, šie du lyderiai, kiek tai įtakos turės, irgi geras klausimas, nes City tai matom, kad jie turi tiek pinigų, kad jie na, ir išlaiko visus lyderius ir dar Holandą sugeba nusipirkti. Liverpoolis ar tiek merks pinigų, kad išlaikyt žūtbūt va, tuos lyderius, va čia yra klausimas, nes dabar laimim visi iš to, kad yra dviejų žirgų lenktynės, nes jeigu City ten pabėgtų, kai buvo 14 taškų, ir iki sezono pabaigos, niekam būtų tikrai neįdomu tas čempionatas žiūrėt, tik tai žiūrėtum tas komandas, kurios kapojasi dėl čempionų lygos, dėl to ketverto. O dabar vat, Liverpoolui irgi reikia tą išlaikyti, na, jeigu pergalė čempionų lygoje, tai aišku, padėtų išlaikyti tuos žaidėjus visus ir dar gal kažką nusipirkt, bet žiūrint į tas sudėtis ir tiek City, tiek Liverpoolio ir pagalvoju, tai ką dar jie galėtų įsigyti, kad sustiprintų? Netrodo, kad nelabai. Atras, neveltui. Na, Diesas atvyko, ar ne, taip netyčia. Sezono irgi. Premier lygos trenerio, tai manau, kad tai būtent. Štai tie pavyzdžiai dar kartą įrodo, kad nu, jie irgi ruošia namų darbus. Puikiai supranta, kad galbūt nepavyks išlaikyti ar Sala, ar Sadio Mane, ir ten jau kas nors yra jų taikiklyje, kas atitinka. Galbūt mes to nežinome, bet Jurgenas Klopas žino, kad čia išeina vieni, ateina kiti, bet ta žaidimo kokybė klube nesikeičia. Galų gale, jeigu išeis, tai išeis už didelius pinigus. Už ką galėsiu turbūt rasti, ką pakeisti, bet faktas, kad na, Liverpoolio tas
tas trejetas, bent jau dabar likęs dvejetas, anksčiau buvo Firmino sala mane, dabar liko labiau mane sala ir kažkas šalia, ar ne, taip, mane dabar dažnai atsiduria ir to tokio tikrojo polėjo, devintojo numerio pozicijoje, kur labai neblogai įsipaišo. Na, iš Anglijos dar kelkimės į Italijos čempionatą, visus kitus čempionatus jau paliksime ramybį, nes ten jau, kaip ir viskas aišku, ir praėjusiose laidose viską mes ten aptarėm. Čempionų titulas paaiškėjo ir Italijoje, ir čempionais tapo Milanas, paskutinį kartą dar 2011 buvo iškėlę jie skudėto į viršų ir beje toje komandoje įdomu, kad buvo tas pats Zlatanas Ibrahimovičius, vienintelis žmogus būtent iš tos komandos ir likęs. Ir tikrai man atrodo, kad kalba turėtų suktis apie jį, nes tikrai jeigu matėt iš rūbinė, ką jisai jo visą kalbą, jo visą pasisakymą, jo visą pavyzdą ir tai toliau, tai tikrai na... Milano non è Mila. Italia è Milano! Prie tau žvaigždės dar prieisim, bet tai čia ir man, pavyzdžiui, tikrai fantastinis pasiekimas Milano, nes po prisiminkit, kad Milanas... Niekas prieš sezoną nekalbėjo apie Milano. Super, super klubas, ne, 90-ieji, ten Maldini, Barezi, Costa Curtos ir taip toliau vardink ir vardink, po to trys Olandai, Gulitas, Raikardas ir Van Bastenas, kaip papildė tą komandą, tas pas po to, na, priminkim, kad buvo legionieriai, tik trys galėjo žaist, po to šiek tiek atlaisvėjo, tai ten Savičevičius pildė Bobonas ir taip toliau, ir, na, tai turėjo komanda pinigų, nes Silvio Berlusconi, tuometinis premjeras, valdė ir ten nieks neprisimena dabar tokio lentynį, kuris tapo brangiausių pasaulio futbolininkų už 18 milijonų. Tais laikais atrodė kosminiai pinigai ir tikrai iš tuos pinigus jie galėjo kovoti ir laimėtas pergalės. Po Berlusconio eros tikrai pateko į didelę duobę Milanas ir matom, kad ir čempionų lygoje kiek laiko nežaidė. Ir dabar, na, fantastiškas sezonas, kai nežinai, ko lauk, čia Juventusas po 9 pergalių išėlės, po 9 skudeto išėlės, praėjusį sezoną liko ketvirtas ir aišku, kad jau ten Anieli turėjo dėti visas pastangas, kad susigražinta titulą. Juventusas nepatimpė. Interas, kuris gynė čempionų titulą, ką ir kalbėjom prieš sezoną, ryškus favoritas laimėt skudėto. Napolis sustiprėjo, irgi atrodo, žinai, o Milanas kažkaip tyliai, ramiai, nebuvo nei skambių pirkinių, cikiai, kaip dzūkai sako. Šešios pergalės pabaigoj, sezono vidurį pabarstydavo taškus ir prieš vidutiniokus, ir prieš turnyrinės lentelės apačioje esančias komandas, taip neužtikrintai žaidė. Bet pabaiga, kai reikėjo išlaikyti tą minimalų, nedidelį pranašumą prieš Interą, jį išlaikė. Ir aš dabar tik prisimenu vieną mūsų laidą. Kai Ibra atvažiavo į Milaną, sugrįžo į Milaną 19 metų gruodį taip, ir kai jisai po sezono pasakė, sako, jeigu būčiau atvykęs nuo sezono pradžios, būtumėm laimėję skudeto. Ką darė visa Italija? Visa Italija juokėsi. O dabar prašau, vaikinukas grįžo, užvedė ir sakau, na, fantastika, fantastika. Ir tikrai tai rūbinėje, kai pasakė Ibrahimovičius, kad ačiū ir Paolo, tai Paolo Maldinis, sporto direktorius, irgi legenda Milano ir tikrai... Top žvaigždėjai tur jam dar, prisiminkim tą patį įvykį su Gianluigi Donnarumma. Ne? Užaugintas Milane nuo vaiko buvo antras jauniausias debiutavęs Serie A lygoje. Nežinau, 15-16 metų tik tai buvo. Užaugino Milanas amžinatelsį agento Rajolos, ne? Įstumtas į pasažą, nes ten daug didesnius pinigus gauna, Milanas tiek negalėjo mokėti, atsisėdo vieną kartą Paolo Maldinis spaudos konferencijų ir ką pasakė. Yra pas mus neprofesionalų, kurie nesupranta, kas juos užaugino ir ką reiškia klubo spalvos. Nenori, eik į pasažą. Kur Donnarumma dabar? Nu jo, gavo geriausio vartininko prizą Prancūzijoje. Taip, bet dabar, man atrodo, sėdi ir graužia nagus, nes vat jo nuo mažumės komanda laimėjo skudeto, kai nieks nesitikėjo, ar sakau, na, fantastiškas pasiekimas, tikrai, aš niekad už jokius klubus nesirgu, bet va, Milanas dar prisimenu iš tos, va, tada, tokios paauglystės, jaunystės, kurio tikrai buvo, nu, tokia komanda, kur, na, nes geriausia gynyba turėjo. Barezi, Maldini, vidurio gynėjai, tai čia iš vis man atrodo... Čia, ir paskui atsiminam tos laikus, kai Stama su Nesta buvo, ar ne? Nesta, paskui Kaka, Ševčenko, tikrai fantastiški žaidėjai buvo. Ir tikrai komanda, atsimenu, pasižiūri, kur nespjausi, kaip sakant, ten žvaigždė, ten Kafu žaidė, ar ne, krašte. Tikrai fantastiška komanda buvo ir tikrai laimėdavo tos titulus su tuo pačiu Ančeločiu, ar ne, tai buvo, na, tikrai viena iš grandų ir, kaip ir sakai, tai turbūt jaunesni galbūt žiūrovai, kurie dar nematė tos Milano komandos, galvoja, kad, na, Milanas čia, ai, čia, va, Juve čia vis laik laimė, ar ne, Italijai, bet tikrai atsukim laikrodį 15-20 metų atgal, tai Milanas buvo visiškas
karalius ir, ir Juventusas ten labai retai galėdavo pasipriešinti. Dabar apie jaunus, tai dabar jauniem tai žiūrovams tai iš vis na, būtų kažkoks na, nesusipratimas. Apie 90 metus jau kai tapom laisvi ir tai toliau surado toks dalykas, kad susirasdavai klubo adresus ir rašydavai laiškus popierinius dar tam klubui, kad atsiųskite ar marškinėlius, ar, ar šitos gairelės, ar dar kažkokios atributikos, tai teko kartą rašyti olimpiniam sporto centre, susidėjom, rašėm laiškus Milanui, kad ką nors atsiųstų. Nesulaukime, mes buvom girdėję istoriją, iš tikrųjų, kažkas iš Martinikų, dabar tiksliai prisiminsiu, irgi į realą lygtais parašė, kad pirštinės gavo ir taip toliau, nu, ten paskaitydavo galvočiai iš Sovietų Sąjungos, nu, visi vadavę našlaičiai, tai va, kažko padėsim. Tai jo, tai iš tikrųjų tokių istorijų būdavo. Kai mokyklos suolai ten būdavo, ne iš Švedijos ar iš Suomijos ateidavo, tai čia panašiai irgi. Laukdavom gairelių iš Milano, tai va, sako, tai toks, nu, prisiminimai tikrai fantastika ir tas pats Ibrovas, aš pasižiūrėjau ir tą statistiką, na, su, su Interu 3 kart čempionas, su Milano 2 kart čempionas, Olandijoje su Ajaxu 2 kart, Ispanijoje su Barsa, Prancūzijoje su PSG 4 kartus Prancūzijos čempionas, na, vien ir tik tai dabar aišku, na, situacija tokia, kad žiniasklaidoje Italijos kalbama, kad jau būtų pratęstas kontraktas metams, bet dabar pats Ibras stabdo tą pratesimą, nes kelio traumą ir savo, jeigu reiks operacijos, 7-8 mėnesiai be futbolo. Tai vat labai neaiški situacija, bet jisai va tam, tam legendiniam įrašiai iš rūbinės, tai sinut, kaip pradėjau, ką? Taip. Ramiai, dar nepaskelbsiu apie karjeros pabaigas. Ir ta paskutinė frazė buvo geriausia, kad švęskime kaip čempionai, nes dabar ne Milano miestas priklauso AC Milanui. Italija priklauso AC Milanui. Tai va, sakau, na, toks, na, fantastiniai pasiekimai ir tikrai tai, futbolo populiarumai, vat, tokie pasiekimai, tokie sugrįžimai ir tokios žvaigždės kaip Ibra tikrai daug ką reiškia. Tikrai fantastiškas Milano sezonas. Neblogai sezoną užbaigė ir kita Italijos komanda, tai yra Roma, nors 6 liko Italijoje, bet iškovojo kelialapį į Europos lygą, iš karto jau per Italiją, taip pat jį užtikrino ir nugalėdami konferencijos lygos finale, 1-0 įveiktas Feyenoordas ir Jose Mourinho dar kartelį gali triumfuoti, 5-as jo finalas, 5 iš 5 laimė Portugalas, pirmas treneris, kuris turi dabar jau visus tuos 3 dabartinius Europos visų tų taurių, visas tas taurės turnyrų UEFA, tai yra konferencijų lygos taurė, Europos lygos taurė ir tuo pačiu čempionų lygos taurė. Na ir tikrai šiaip neblogas buvo finalas, ypač antrajam kelny, kai Feyenoordas prabudo, nors pirmą kelnį tokia atrodė gal kažkiek net išsigandus komanda, ar ne, nes labai jauna, 24 metų net nesiekė amžiaus vidurkis šio startinės sudėties išėjus. Daug ką pasako, galbūt net ir taip sudėtis pasižiūrė ir Feyenoordo, na, nei vieną pavardę neužtrinka. Taip, na, kad, žinai, palyginti su Romos sudėtim ir tą, ką pamatai, pavyzdžiui, antrajame kelnyje, ar tas keletą bangų, kada Feyenoordas buvo labai arti tikslo, kad rezultatą išlygintų, iš tikrųjų pagalvoji, koks yra tas tokių gerų, bet nelabai žinomų futbolininkų gylis. Tokioje Olandijoje, ten tos mažesnėse, šiek tiek, na, vadinkti taip, futbolo šalis, aišku, ir ta, ir ta, bet turėjo minėję, na, visas ažiotažas apie tos čempionatus. Ir pamatai tą kokybę, ir tikrai supranti, kad, na, perėsime vėliau prie agentų, kiek darbo turi, kad ir tokius žaidėjus po to išparceliuojant iš tokios komandos. Nes tikrai futbolas man patiko, ką ir minėjai, ta kokybė buvo, bet Roma vis tiek turėjo šiek tiek, na, to, vadinkime, gal šarmo laimėti tokias rungtynes ir 1-0 Roma irgi ten trofėjų dažnai nekelia į viršų taip, kad ta šventė ir jų kiem atėjo. Taip, pirmas Romos trofėjus apskritai, kalbant apie UEFA trofėjų, buvo ten prieš 60 metų iškovotas, bet ten tuo metu, na, toks Europos trofėjus, bet jisai iš esmės toks niekinis, galima sakyti, pagal tuos, ką mes... Čia irgi tą konferencijų lygą pripažinkime... Nestipriausios komandos, bet faktas tas, kad vis tik laimė, galiai gauni galimybę, na, jau dalyvauti Europos lygoje, jeigu ten per čempionato liniją nenuini, taip pat vis tiek, kaip bebūtų, tai yra trofėjus. Taip ir reikėjo įveikti vis tiek komandas, Leicesteris pusfinalyje, Marselį tą patį įveikė, Feyenoordas, tai tikrai komandos, kurios mes matome, kad pretenduoja savo šalyse vis laiką ir į čempionų lygą pastaraisiais metais ar nepatekti, tikrai žaidžia gerą futbolą. O Feyenoordas šiaip patiko, kaip ir sakėjai, nemažai talento žaidėjų, kurie tikrai patrauks dėmesį ir kurie turbūt, kad yra
yra tokio ant ribos dar vienas, max, du galbūt sezonai dar vietinėme fronte, o po tokio sezono pakėlė savo akcijas ir mes matėm, kad yra ir Romoje futbolininkų, kurie atvykė iš to paties Feyenoordo už ten 16-17 milijonų. Na, tai tikrai sukūrė Romai tam tikrų problemų, bet šiaip reikia sakyti, kad turbūt nuo antro kėlinio jau kažkur vidurio po tos pirmos tokios bangos, kai grįžo į antrą kėlinį, tai tikrai atrodė, kad Mourinho komanda jau nebepaleisto mačio, nes atrodė, kad na, ta kokybė ir tų žaidėjų toksai, tos va ir pavardės, kaip mes sakom, jos vis tiek matosi, kad na, žino, kaip žaisti tokius mačius, kur jau turi tą pranašumą ir jau atrodė, kad išsaugos jį. Jūs apie futbolą kalbėkit dviesi, žinokit, aš tai šitas rungtynės žiūrėjau ir verkiau. Bet verkiau dėl dviejų aspektų. Pirma, stadionas. O taip. Kur žaidė? Pačioj neturtingiausioje Europos valstybėje, Albanijoje, kur korupcija didžiulė ir taip toliau, kur kiek kainavo stadionas? 80 milijonų. Pas mus čia vat, šalia Olyris baro. Kur? 160, 30 dar infrastruktūrai. Dėl to, kad be korupcijos pas mus neįmanoma pastatyti. O Albanijoje pagal korupcijos indeksus. Pasižiūrėkit, kurioje vietoje Albanijoje. Pas mus nėra korupcijos. Tai va, be korupcijos ir nepasistato. Tai va, tai nepasistato. Vienas dalykas, tas stadionas, kaip aš žiūrėjau, Albanijoje dabar jau vyksta taurių finalai, Estijoje vyko supertaurės finalai. Ir po dviejų metų kur... vyks Skopje irgi fantastika. O po kiek Vilniuje vyks? Po 184 metų. Ir antras dalykas, vėlgi, Mourinho kada, va dabar kalbam daug apie Mourinho, laimė visus titulus, ne penktas laimėtas finalas. Kada prasidėjo Mourinho iškilimas? Su kuo? Su Edgaru Jankausku, kai laimėjo UEFA taurę, kitą sezoną laimėjo Čempionų lygą. Dabar kas laimė? Uzbekas. Vat, pirmą kartą istorijoje Uzbekas laimėjo taip. Europos taurę. Albanas tas pats laimėjo. Eldoras Šomurodovas. Budkurior, Rostov, Genuja, Roma, vat, tokie futbolininkai žaidžia. Armėnas, kur mažesnė valstybė ir irgi. Ne, Henrikas Mektarijanas, aišku, gaila, kad jisai dėl traumos prieš tai praleido 5 rungtynes, dabar vėl sužaidė tik tai 16-17 minučių dėl traumos. Ir vėlgi mažesnė valstybė sugeba užauginti tokius futbolininkus. Na, prisiminkim, kai tas pats Edgaras Jankauskas žaidė, ne, žiūrėdavo čia čempionų lygą, ten pusfinalį su Manchester United, finale su Monako, kad ir nežaidė vis tiek, tu ten žiūri, įsižiūrės ir taip toliau, nu, laukia kažko. Ir yra vaikam jaunimui, į ką lygiuotis ir žiūrėt, dabar, kada mes kur turėjom grupių varžybose kažkokį lietuvį, na, Arlauskas, kuris už rinktinę atsisakęs jau seniausiai žaist, dar žaisdavo už rumunų klubus daugiau, nieko neturim, o tokio šalį, sakau, dabar užaugina, nu, uzbekai, galėjot kada nors pagalvot, kad uzbekas laimės Europos taurę? Gerą agentą turi. Nu, bet ir dar žaidžia. Žinau, tai sakau, iš tikrųjų, taip žiūri ir tas futbolas kartais nueina į antrą planą, nes žiūri ir galvoja, na, vat, kur mes atsidūrėm, kur buvom ir kur atsidūrėm. Na, dėja tokia situacija. Na, dar sakau, grįžtant prie futbolo, tai reikia pasakyti, kad tikrai Feyenoordas pradžiugino, sakyčiau, mane bent jau antrame kelnyje. Pamačiau tą futbolą, kurį ir teko matyti šią komandą porą kartų šiemet. Konferencijų lygoje būtent tose įdomesniuose atkrintamosiuose mačiuose, tai tikrai ta komanda yra tokia, kokią mes ją ir pamatėm antrame kėlinyje, linksma, žaisminga, žaidžianti kūrybišką futbolą ir tas matėsi. Aišku, viena ta klaidelė pirmo kėlinio eigoje tikrai nebuvo jiems naudinga ir buvo praleistas įvartis Nikolo Zaniolo, smagu ir už šį futbolininką po dviejų sunkių kelio operacijų ir vienas ir kitas kelis išoperuotas, vienas iš italų talentų, bet puikus jo įvartis, pergalingas įvartis ir na, sakyčiau, kad Italija šį sezoną bent jau tą vieną trofėjų iškovojo, kitą sezoną pamatysim, kaip seksis tam pačiam Milanui, galbūt pavyks šturmuoti kažką rimčiau ir čempionų lygoje, nes norėtųsi pamatyti jau italų klubus sugrįžtančius ir į ketvirfinalius, pusfinalius ir prestižiškiausiuose turnyruose, nes na, tai yra ta valstybė, kurios klubus smagu žiūrėti, tie tifoziai atvažiuoja, jie tokie, na, ta meilė, kaip Pelegrini ėjo paskui po finalo, tą taurę davė ten iškelti, laikydamas vieną ranką įsitvėręs, kad tik nepavogtų niekas, tai tie fanai, na, nors ir ne visi jų poelgiai ten Tiranoje buvo gražus, bet kaip švesti moka, mes žinome tą. Na, kaip sako, Anglijoje ir gali ateina palaikyti savo komandos, o Italijoje ateina ir gali apdergt, apspjaut varžovų komandą. Vyšy išgrynintas su dobru. Toliau laidos temoje paliesime agentų veiklą ir kalbėsim daugiau turbūt apie Lietuvos agentus, nors žinome, kad ir užsienyje agentų tas darbas pastaruoju metu taip nevienareikšmiškai vertinamas.
Žaidėjai tai turbūt, kad yra visai patenkinti, nes tie agentai dažniausiai kovoja už juos, bet klubus... Bet tai... labiau už save agentai kovoja. Na ir dar ir už save, ir taip, taip, bet ir žaidėjams išsireikalauja, bent jau užsienyje tie, sakykime, topiniai ar ne, tie didžiulių pinigų išreikalauja, bet iš kitos pusės klubus dažnai nugrėžia iki paskutinio skatiko. FIFA prezidentas Gianni Infantino viešai pareiškė, kad agentams, būtent jiems, nueina virš milijardo dolerių pinigų. Futbolo rinkoje, taip. Futbolo, tai įsivaizduokit, kokie pinigai yra, kur galėtų būti futbolininkams, klubams, komandoms, jaunimui ir taip toliau, tai nusėda agentų kišenėse, na ir tik taip pasakysim, kad šią temą pradėjom domėtis po to, kai na, pasirodė socialiniuose tinkluose vieno iš tokių na, save laikančių garsiausių Lietuvoje agentų Valerijaus Mižigurskio kelionės po Maskvą. Žinom, kad jisai dirba su Rusijos rinka ir prasidėjus karui Ukrainoje nenutraukė tų ryšių, tai čia mes protestuojam prieš visokias įmonės, kurios nors kažkiek susijusios su Rusija, o matom, kad turim pašonėje ir tokių veikėjų, kurie dirba su Rusija ir tuo didžiuojasi ir jau čia sen istorijos, kad jisai visą laik, na, toks būdavo tokių pažiūrų, kad, na, prorusiškų, pavadinkim taip, bet matom, kad Valerijus Mižigurskis visur pozicionuoja save su federacijos vadovais, visą laik yra kviečiamas į stadiono VIP tribūną, visą laik nuotraukos su Danilevičium, peržiūrėjau socialinius tinklus, tai susidėjęs nuotraukas su visais realiai treneriais, kurie dirba su rinktinėmis, tai ir su Valdu Urbonu, Jankausku, su Skerla, kai dar dirbu Marium Stankevičium, Tomu Ražanausku, na, yra tokių nuotraukų, kad jis ten su Spartako sportiniu kostiumu gali net savo prieš Valdą Urboną ir prasivedinti tam tikras vietas, tai matom, kokią jis ten įtaką turi ir ta įtaka sustiprėjo, būtent kai pradėjo futbolo federaciją vadovavo Tomas Danilevičius. Ir sutapimas ar ne, bet jie žaidžia kartu ir vienoje mėgėjų komandoje. Toje komandoje žaidžia ir Marius Stankevičius, Lietuvos jaunimo rinktinės treneris. Ir va ta įtaka, kiek uždavėm klausimus, aišku, ir pačiam Danilevičiui ir dabar visą laik, na, LFF vis deklaruojančią paramą Ukrainai, smerkia ten karą Rusijos visą tą invaziją ir taip toliau. Ir uždavėm klausimus, o kaip dabar, ar LFF atsiribos nuo tokio agento, kuris Rusijoje toliau dirba ir nenutraukęs tų ryšių, tai aišku, tokie aptakus atsakymai buvo Danilevičius, kad LFF kaip organizacija šiuo metu su jūsų minimu asmeniu jokių artimų santykių ar bendradarbiavimo neturi. Vienintelė sąsaja yra ta, jog kai kurie jūsų minimo asmens klientai yra kviečiami Lietuvos rinktinės. Tai tų sąsajų neturi, pasižiūrėkim vėlgi socialinius tinklus. Mižigurskis traukia LFF organizuojamų varžybų burtus. Matė kur nors, kad agentas, pažiūrėjau, Rajola trauktų būtų čempionų lygos. Na, aš to nematęs. Toliau, LFF kuriamose laidose dalyvaujo, kas agentas Mižigurskis. Tame nieko blogo nemato, Danilevičius atsako, kad čia, na, nieko tokio ir kad jis fotografuojasi tai irgi ir kad jisai dalyvauja kaip buvęs Lietuvos rinktinės žaidėjas. Tai dabar atspėkit, kolegos, kiek yra Valerijus Mižigurskis nusipelnęs Lietuvos rinktinėje ir kiek rungtynių yra sužaidęs už Lietuvos rinktinėje. Žinau, kad vieną įvartį yra įmušęs Baltijos taurėje. O kiek rungtynių sužaidęs? Na, nedaug, 4-5 gal. Lygiai vienas. Ai, lygiai tas pats vienas. Ir tai dar ten kalba apie tai, kad tėvo prašymų Liubinskas paėmė rinktinę, ten Baltijos taurėje, na, ten važiavo, kas tuo metu galėjo važiuoti. Tai va tokia situacija visur traukiamas ir sakau, nu, laidos, burtų traukimas ir taip toliau. Ir paklausiau Tomo Danilevičiaus, ar tai neprasilenkė su etika, na kaip agentas, kuris atstovavo. Tai jis ten nieko tokio nemato blogo, ir, bet sako, kad na, sutinkame, jog dėl tokios situacijos susiklošiusios jūsų minimas asmuo LFF kanaluose viešai rodomas nebebus. Bet po to perklausiau Danilevičiaus, ar ir į VIP tribūną nebus kviečiamas, nes žinom, kad jo įtaka nėra maža, tikrai Mižigurskio. Tai jau nebeatsakė Danilevičiaus, jau ten išsivartė, kaip sakant, ir tai įdomių dalykų dėl tos tokios įtakos, nes kiek pavyko sužinoti, jis atstovauja Karoliui Zielai ir Titui Krapikui, tai futbolininkai, kurie už jaunimo rinktinę žaidžia ir nacionalinį. Paklausus Danilevičiaus, vat iš tikrųjų ta tema įsivystė. Ir Edgaras Sutkus irgi, ar ne? Edgaras Sutkus yra Paulius Paknys, yra agentas. Tai paklausus Danilevičiaus, kurie savo vėl jisai neatsako į tuos klausimus, nes iš vieno klausimo Danilevičius pats susimovė ir man atrodo, kad pamatė, kad išsidavė nesąmonę. Tokia, kaip nesąmonė, kad daug sąsų gali būti. Ir toliau jau nesakinėjo klausimus ir kai paklausiu, kas kam atstovauja ir tuos pačius trenerius rinktinės, tai jisai atsakė, kad siūlyčiau paklausti konkrečių suinteresuotų asmenų, kuris ką atstovauja, kad išvengti nereikalingų interpretacijų. LFF neturi duomenų, kam kas atstovauja. Tai kaip LFF neturi? Ne, tikrai neturi.
vėl apie agentų įtaką. Dabar vėlgi, ne, Lietuvos rinktiniai, kiek pakvietė žaidėjo Valdas Ivanauskas ten? Beveik 40. 37, bet. Tai man toks pasižiūrėjau sąrašą, tai toks jausmas pasidarė, kad na, visuotinę futbolininkų mobilizaciją paskelbė Lietuvos rinktinės treneris. Na, suprantu, ketverios rungtynės, ten kalba apie tai, kad kiti jaunimo rinktinė grįžti taip toliau, bet na, vis dėlto tai yra rinktinė, tai yra turėtų būti siekis futbolininko patekti į tą rinktinę. Dabar toks sąrašas, tai prisimenu, prieš 5-6 metus jauni ledo ritulininkai, kurie Suomijoje žaidė ir sako, dabar į Lietuvos ledo ritulio rinktinę kviečia visus, kurie moka pačiūžų stovėti, sako, tai čia panašiai, kas bucus turi kviečia. Na, čia aišku, trenerio sprendimas, galbūt gerai, galbūt ne, bet ir taip pat trenerio sprendimą dar ir tą treniruočių procesą gal dar pakalbėsim, kai, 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 na, viena, kai yra 23 futbolininkai, kita, kai 40 yra, beveik 40, tiksliau būtų. Ir dabar situacija paklausęs va, dėl agentų įtakos, Paulius Paknys, jisai Edgar Outkaus yra agentas ir... Klausimas dar vienas pavyzdžiui. Girdėjot, kad Valdas Ivanauskas skristų kokių žaidėjų žiūrėti? Na, tai, į Belgiją Utkaus skrido ir į Kroatiją dar. Į Utkaus ir, man atrodo, buvo tas pats Petkevičius žiūrimas Belgijoje Nauris, kur jau pakviestas pagaliau rinktinį. Tai Ivanauskas skrido kartu su kuo? Su agentu, su žaidėjo agentu skrido. Ir Danilevičius paklausiau, ar tiesa, kad vykdamas į Belgiją stebėti Utkaus, Ivanauskas vyko kartu su futbolininko agentu ir kas sumokėjo už agento kelionę, tai Danilevičius atsakė, tiesa, tas rinktinės treneris į Belgiją vyko kartu su žaidėjo agentu, tačiau komandiruotė LFF finansavo tik treneriui, agentas vyko savo lėšomis. Ir sakau, tokia praktika ir yra, kad su rinktinės treneris skristų futbolininko agentas. Nu, tai iš karto. Tai pasirodo, žinot, kodėl skrido kartu. Tai nėra kiekvieną kartą taikoma praktika, tačiau šį kartą pareiškus norą abiem pusėms pabrėžtina, kad minimas futbolinko agentas taip pat atstovauja ir rinktinės treneriui. Buvo priimtas sprendimas, kad agentas vyks ir rungtynės stebės kartu su treneriu. Tai va, Danilevičius, juo tai žodžiu, jeigu treneris užsimano, tai reiškia, kad atstovauja ir Valdui Ivanauskui. Tai dabar įsivaizduokit, na, kokia yra situacija. Tai dabar tikrai nekvestionuojam Utkaus meistriškumo, jo galimybių, perspektyvų ir taip toliau. Ne, faktas. Bet Utkus, ką jis galėtų daryti ir klaidų ir taip toliau ir panašiai ir panašiai ir kas. Ir vis tiek dabar nekvies vieno agento atstovavimas treneris, nekvies Utkus į rinktinę. Ir dabar pažiūrėkit irgi, Utkus dabar tik tai Valdo Ivanausko išbandomas vidurio gynėjų, ne, linijų. Bet jisai visą laik žaisdavo atraminiu, saugu. Rinktiniai nelieka vietos Domantui Šimkui. Nelieka iš, na, nežinau, kaip tam, išėdamas Modestas Vorobjovas. Galima mąstyti ar ne? Žvakės nelaikiau. Bet, va, tokių sąsajų gali ir būt, kitas pats agentas, ir matom, kiek turi įtakos tie agentai. Tai, pavyzdžiui, Edgaras Jankauskas, pats tą girdėjau ir pats tą mačiau, kai tie agentai lenda prie tų žaidėjų ir kai būna stovyklos rinktinės, jis pasakė, kad viešbučiuose nematyčiau prieš rinktinės agentų, leiskit ruoštis normaliai rungtynėms ir kad čia nelandžiotumėt ir nesuktumėt jiem galvų. Dabar kaip ir aš tiksliai nežinau, bet matom tų agentų įtaką ir kai Danilevičius nesugeba atsiribot nuo grinai prorusiško veikėjo Mižigurskio, kuris, na, yra, žinau tiksliai, kad ir teisėsauga buvo susidomėjus, kai jis dar važinėdavo ir su rusiškais numeriais. Ir dabar teko man stebėti ir kuris... socialinėje erdvėje, kad ten dedasi nuotraukas iš Maskvos ir taip toliau, tai na, vien tik tos kelionės ir tokie dalykai dabar, kai viskas vyksta karas atviras ir kai tu važiuoji į tą teroristinę valstybę ir ten rodai ir kaip ir didžiuojasi dar tuo, kad tu ten bendrauji su tais žmonėm, na, su tais klubais, kurie irgi yra, visgi žinom, finansuojam irgi iš tos pačios valstybės, nes ten na, nėra turbūt kažkokios neįmanoma įkurti nei didelės įmonės, nei tuo labiau turėti kažkokį klubą, kuris nebūtų susijęs su valstybiniu tuo požiūriu. Na, tas yra labai neskanu ir LFF, kaip ir sakei, na, čia deklaruoja, čia renka paramą, taip toliau, bet paskui štai, kai tokie dalykai ateina, kai jau liečia ne tik galbūt LFF kaip organizacija, bet ir tuos LFF, sakykime, vadovus kaip asmenis ar ne, tai tuomet jau, ai, gal čia jau ne viskas taip ir sakykime, juoda ar balta. O tu stebiesi, tai, pavyzdžiui, dabar jau man, kai prasidėjo karas, ne, matom, kas kurioj pusė yra, tai Mižigurskis visą laik būdavo, tai ten, pavyzdžiui, būdo tokie, to pačio Paulius Paknio postas Facebook'e buvo, kai Rusija išlito po ketvirtfinalio pasaulio čempionate. Spasiba, Rusija! Na ir ten visi komentuoja ir ten parašym, už ką ten dėkoju, už okupacijas ir taip toliau. Na ir prasidėjo Mižigurskio, aišku, Kirilica, čia lietuviškai jis niekada nekomentuoja, tai ir prasidėjo tenais, o jas, necenzūrinės leksikos, šiekas, ką jis ten, na ten veikėjas toks, jisai ateina, jisai
tėvas buvęs Lietuvos bokso rinktinės treneris ilgametis, kuris irgi konferencijose nekalba lietuviškai. Tai ateina, grasina vienam žurnalistui ir ateina jie, pat tiesiai man ir sako, sako, va, tas žurnalistas ten parašė Facebook'e, tai dabar sakiau, kad duosiu į snukį, tai įsigando. Ir abudu su tėvu, jie va, patenkinti, va, toks mentalitetas, va, tai čia yra ir prorusiškai, atsinu po vienu postu, kad, na, kaip tik Malaizijos lėktuvas buvo numuštas separatistų. Ir irgi jisai ten buvo ten apie sportą, kad va, CSKA žaidžia ten užsieniečių ir taip toliau. Jisai ten rašo, sportinį politikė, kad sportas ne politika, irgi viskas skirilica. Tai yra visiškas prorusiškas veikėjas, kuris, na, dabar parodė tikrą savo veidą ir jam čia vienodai. Čia Lietuvos skausų rusišką mašiną važinėjo, čia visiems grasina, visus veikėjus, bet matom, kad toks Danilevičius, va, draugelį yra ir ta įtaka atsirėjo, nes jisai visą laikį kiekvienai progai pasitaikius visų Danilevičių nuotraukas deda, tai iš futbolo, tai iš VIP ložės ir su to pačiu tėvu į VIP ložę patenka, dar irgi paklausiu, kas jam tokius leidimus duoda. Jis net savo sūnų sugeba prie pat Ronaldo prieš nufotografuoti. Kokius jis leidimus turi, ne? Jisai visur gali patekti, kur rinkti negali patekti. Tai kas išduoti, tai taip ir nesakė, kas ten išduoti, na, kaip agentui, nes ir kitiem agentam pakviečiam, kad galėtų būti per rungtynės, kaip būna. Tai matom, kad Danilevičius tuo Mižigursku tikrai tampriai susiję, na, kad nepaduotų į teismą, tai sakysiu, bent jau nuotraukose. tai vat situacija tokia įdomi. Ir kiek jie įtakos turi, tai vat nepavyko sužinoti, nes neatskleidžia Danilevičius. Nei kas kam atstovauja, nei treneriam kas atstovauja, sakau, tik įsidavė, kad Ivanauskui atstovauja tas pas agentas, kaip ir kuriem rinktinės futbolinką. Tai ne veltui dar anksčiau Sarisas Sergusnas buvo paminėjęs tą frazę, puikiai atsimenu, kad tikra votis yra, aišku, ten riebesnį žodį pasakė, agentai yra futbolo, ta prasme, va, ta vieta. Parazitai. Jo, parazitai votis, ir kurią reikia išoperuoti. Ir jis buvo teisus, nes ką minėjai tuos ten milijardus, kurie nusėda jų kišenės ir apie jų daramą įtaką, nes šias sąsujos yra ir su mūsų rinktinė, ir agentų darbų čia Lietuvoje, tas pas visur. Bėda ta, kad tas pas įvyksta ir aukščiausiame lygmenyje, nes teko būti ir Anglių ir savo net ausim girdėti tiesiogiai išvardančius pavardės Premier lygos trenerius, kurie liaudiškai atriedukus ima iš agentų, iš žaidėjų, tai yra tas labai paplitę. Ir tai tikrai, nu, mano manimu, kaip tą išoperuot, kaip tą, na, sunaikinti, aš neįsivaizduoju. Prisiminkite, aš šau Žydrūnai pertrauksiu 10-15 metų atgal. Agentaut galėjo tik FIFA licenciją turintis asmuo. Tai pirmas Lietuvoje buvo advokatas Jurevičius, jam kainavo licenciją apie 100 000 dolerių tuo metu. Tai buvo licencijos tai dabar ir dabar FIFA vėl nori grįžti, tai aš sako, būtina licencijuot. Nes kalbėjau su kontroliuot galėsi visus taip, procesus. Taip, dabar galėsi, neaišku, ten kartais yra agentas, tada dar tėvų irgi agentinių reikia duoti, mamai, seneliui, broliui. Tai čia kalbam apie tą didįjį futbolą, aš dar atsinu puikiai pasibaiginėjau karjerą, ar teko su, na, ir su Rusijos ten agentais, Latvijos bendrauti, tai labai elementarus pavyzdys, sako, kur nauda yra žaidėjų arba ten kitam klubui, bet vėliau gal grįžime ir prie klubo, kad visi norėtų, kad klubai atstovautų žaidėjus ir kad klubai tarp klubų tartųsi, o ne tarpininkas agentas, kuris ima savo procentus. Tai labai elementarų pavyzdys, sakė, ateini į klubą, yra 20 durų. Prie tų 20 durų stovi po 10 žaidėjų su kažkokiais žmogeliukais, kurie bando prisibelsti. Iš tų 20 durų tas agentas žino vienas, per kurias jais ir žinai, kad priims tavo, nu, vadinkime, taip, klientą. Ne? Taip, taip. Tai įsivaizduokime, kokia konkurencija toje rinkoje ir kaip yra sudėtinga įkišti savo žaidėją. Na, nes tų žaidėjų lygis, vadinkime, tai visi vienodi. Visi vienodi ir jie žais tą patį futbolą, tik klausimas, kodėl ne Jonas, ne Petras, o ten Salihamidžius, ar ten koks nors iš kitos pusės. Tai va, tą visą darbą atlieka agentai. Bet tada vėl jungiamas treneris, jungiami ten klubo sporto direktoriai ir ten tie procentukai pradeda sukti ratuku ir tas žaidėjas atsiranda ten ne šeipsa. Taip, kad čia kalbant apie mūsų rinką, tai yra viena, bet lietuviai patekti ten pro kitas duris įeiti, tai Valerijus Mižigurskis tik vieną pusę turi krypti. Ten į vakarus kažkodėl labai mes sunkiai prasimušame ir nieks netidaro mums tų durų, nes ten neturim įtakos. Netikėkime gal Nikoličius su Dombrausku pramins plastakus Kroatijoje ir bent na, kažkas civilizuotiška pateksime ir į tą pusę. Taip, kad čia sakau, man tai tokia mišrainė, toks jovalas yra šiame, na, vadinkime, voratinklyje negražiausių dalykų ir man tai visiškai neimponuoja, bet na, padaryti neįsiduotis. Klubai yra klubai, sutinku, kad tu kalbi viskas, bet, pavyzdžiui, rinktinė vėlgi, na, kokios sąsajos, kiek agentai takoja. Žinau ir galiu, čia gali duoti teismą Danilevičiai ir taip toliau,
vykdomojo komiteto nariai futbolo federacijos, kaip skambinėdavo treneriams ir na, taip, na, paprašydavo kabutėse, kad tai jaunimo rinktinės ir taip toliau visur. Tai galbūt tai vienas treneris tai sako, sako dabar, sako tu esu, aš jį paimsiu, sako man kažką iš tų 23 reikia, sako na, kažko neim, bet sako aš nematau jo vietoj, jo nematau rinktinė. Jis paskambina treneris į klubą, to žaidėjo ir sako, sako, vat, vykdomo komiteto narys sakė, kad na, čiuoj reikia imti rinktinę ir taip toliau. Pats klubas sako, ne, sako, žinokit, tikrai jis dar nepriaugęs rinktinės lygio, tikrai ne. Klubo atstovai sako, kai vykdomo komiteto narystė sako, tėvas vat jį vežioja čia visur, vat po akademijas dar kažkur čia, tipo, nu, reikia su. Vėlgi, ką tu gali žinot? Nes... Tai vat, kai rinktinė stumiami žaidėjai, vat čia... Bet irgi ne šiaip savo, tai yra CV, tai yra tavo Taip. Kaina, kyla. Nes jeigu jaunuolis atsiduria rinktinėje, ne, na vėl, sakytėm, pavardžių neminėkim, ir jis žaidžia, gauna savo minutės, jo jau yra tam tikra vertė. Rinkoje. Ir ten agentai, kai žiūri į, na, į Lietuvą, vadinkime taip, ar tu ką gali pasiūlyti prekę, ką tu pasiūlysi iš pirmos lygos žaidėją, nors jo meistriškumas galbūt panašus, ar tu pasiūlysi rinktinės narį, kuris jau visai kitomis akimis žiūrima į tą produktą, vadinkime, na, į pusfabrikatį dar. Tai kodėl Valdas Urbonas žentą leisdavo pastovi pokytimo? Tai tam ir yra ta rinktinė, kad na, užsidirti tam tikrus bonusus, kalbant apie ateitį. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Na ir laidos pabaigoje top žvaigždė ir raudona kortelė. Top žvaigždė aš savo duosiu Jose Mourinho. Pirmas treneris, kaip jau vardinau prieš tai, iškovojęs tos tris dabartinius Europos trofėjus ir... Treneris, kuris kartais ir nuvertinamas kai kurių žmonių, bet, na, aš sakyčiau, kad apie trenerius, kaip ir apie kartais apie žaidėjus, dažniausiai kalba jų titulai, o tų titulų šis treneris yra iškovojęs daug ir kai reikia laimėti, gali kreiptis į Jose Mourinho. Taip, ir būtent aš taip pat pasižymėjau būtent Mourinho, nes na, visi tie nuopelnai ir jo tie pasiekimai, kuriuos jau eigoje laidos minėjome, tikrai daug ką pasako, kad atrodo po Man United jau įkrito ir duobę kaip treneris. Na, jau ten nėra kur atrodo, bet prašom su Roma, sugebėjo vėl palypėti šiek tiek. Su United, aš... irgi paskutinį titulą šiai komandai iškovojo. Taip, būtent, taip, kad tikrai aš irgi top žvaigždę skiriu Mourinho. Na, aš top žvaigždę skiriu Paulo Maldini, žmogus, kuris na, praėjęs viską Milane ir po tiek metų pertrauko sugražino titulą skudėto į Milaną, bet aš visą laiką dar noriu ir lietuviams kažką to žvaigždę duot, tai nusipelno ir Justas Lasickas, kuris pasirašė kontraktą su Ljubljanos Olimpija, vieno garsiausių Slovenijos klubų, ir, bet duosiu antros lygos komandai, tai Vilniaus Transinvest komandai, kuri na, iš tikrųjų subūrė tokią komandą, debiutavo antroje lygoje ir iškovojo pergalę antroje lygoje 16-0. Na, labiau negu įspūdinga, pirmas įvartis krito trečią sekundę ir požiūriu, komandos vadovų požiūriu, sakė, duosiu Vilnių vadovas už tai, kad sako, nu, kam dabar reikėjo daužyti 16-0. Po to vaikams, sako, varžom, praeis noras futbolą žaist. Ir dabar žaidė dar LFF taurės turnyre, A lygos komandai, Jonovai, aišku, saideriai, bet nusileido tik vienas du po atkaklios kovos. Tai šiek tiek žinau daugiau apie planus, apie pačias idėjas to klubo. Tai tikrai top žvaigždė už tai, kas daroma, kad subūrimi va, tokie futbolininkai, kurie jau kažkur nereikalingi ir suburta tikrai gera komanda. Turintys dar potencialą. Ir tokie yra planai, apie kuriuos dar net nenori kalbėti, kad sako, jie tik įsipildytų. Tai tikrai... Vat to žvaigždė, kad tokių žmonių atsiranda Lietuvos futbole, kurie investuoja į futbolą būtent ir kurie tikrai turi tokių planų, kad na, tikiuosi, kad labai greitai jie nuskambės tie planai garsiai po visą Lietuvą. Dar kalbant apie LFF taurės varžybas, tai teko lankytis man ir naujosios Vilnius stadione, kuris yra visai šalia bažnyčias, ten kur ežiukų migracija. Taip, FK Granitas priimė ten Kauno Žalgirį, tai tikrai puiki futbolo šventė ir vat tokiuose mačiuose supranti, dėl ko reikalingos tos LFF taurės ir dėl ko neatsakyčiau, dar anksčiau reikėtų turbūt įmesti A lygos klubus, kad kartais dar daugiau jos tais mėgėjais pažaistų atvažiuotų į tos stadionus, ten susirinko daugiau nei 500-600 kokie žmonių tikrai su būgnai, su dudom, ten tam tikro gerimėlio buteliukai, lašinukai papjaustyti, viskas, bet viskas tikrai, bet viskas taip tikrai korekt buvo, viskas gražu, nebuvo kažkokių ten įžeidinėjimų ir pat ir Kauno Žalgirio teko girdėti, kad komanda tikrai maloniai liko nustebinta, nes galvojo, kad na, bus tokių galbūt
būti ir piktesnių sirgalių, bet viskas gražu, visi suėję. Tokia, na, sakyčiau, tikrai graži futbolo šventė. Patys susėdėjom ten per 5 metrus nuo trenerio, tokiose parketinėse vietose pasistatėm ten kažkokį stoliuką, patys ten sukonstravę. Nu, tikrai, futbolo visiška romantika, tai buvo labai smagu ir vat, LFP taurės varžybos, mano nuomonė, ir turi būti tokios, tai tikrai yra ir nuotraukų iš tų rungtynių, tai galite pasižiūrėti straipsniuose ir pas klubus Facebook'e, tikrai manau, kad patiks ir pačios nuotraukos ir atmosfera buvo gera, patiko apsilankyti tokiame mače. Nuo raudono kortelę aš duosiu Lietuvos futbolo federacijai, seniai nedavėm, bet kartu galbūt ir su Valdu Ivanausku. Savaitgalį turėjo vykti A lygos turas, bet jo nebus dėl to, kad kitą savaitgalį žaidžia rinktinė. Na, tai tokių bairių aš nesu girdėjęs, kad treneris sakytų dabar galėtas Selgitas, ai, jūs čia tą paskutinį turą sužaiskit kažkada vėliau, nes dabar mums reikia čia va, tautų lygai ruoštis ten Druskininkuose, jie ten, nežinau, Brightone, kur nors ten kas ten Anglijos kurortai. Kažkoks kosmosas iš tikrųjų pagalvoji. Kosmosas, Ivanauskas pasakė, 30 metų nebuvo dirbamas. Tai dabar dirba, padėkojo lygos klubams, kad sutiko atkeltą turą. Visiškai nesąmonė, mėnesį dabar neturėsim jokio futbolo. Aš suprantu, jeigu žaistų tą rinktinę trečiadienį, ketvirtadienį, šeštadienį rungtynės, tai šeštadienį sužaistų dabar šitą turą, lieka tau savaitę ir ten ruoškis Druskininkuose masažai ar ten kas tik nori, bet... Nu, nežinau, man tai čia visiška katastrofa kažkiek ir irgi kalbėjom apie tai, kad žaidėjas turi įtaką klubui kažkokiam, tai yra nesąmonio, čia rinktinis treneris vadovaus viskam, nurodys, kiek legionierių turi būti, nurodys, kada žaist, kada nežaist, kada kokį tvarkaraštį sudaryt. Tai gerai, nu tai gerai, jeigu jau taip treneris dabar viską turi, tai dabar būkim biedni ir beteisingi. Jeigu tada iškeliam tikslą antrą vietą užimti, jeigu antros vietos nebus toj tautų lygoj, tai ką tada? Tada vėl kalbėsim apie tai, kad na, treneris neįgyvendino planų, bet vieningai sukelsim tas rankytės vykdomajam komitete ir ai dar 5 metam prateskim, nes nu, treneris neblogai čia. Algimantas Liubinskas, na, legendinis Lietuvos treneris ir ilgiausiai Lietuvos rinktinį vadovavęs, jau net neiškentęs po vienu ten Facebook'o postu, jau net komentarą parašė, sako, palaukit, kaip 30 metų nieko nebuvo, tai kur Valdai tu buvai, nebuvai mano asistentu, sako, nedirbai, kad, sako, 30 metų nieko, tai ir parašė, kad sako, na, kol kas iš Valdo girdim tik ką, pažadus ir pažadus, o pačio darbo rezultatų kažkaip nėra. Visus kaltina buvusius ir būsimus, viską kaltina aplinkui. Na, reikia gerą agentą turėti šiandien. Na, apie rinktinę dar turėsim laiko pakalbėti. Bus skirtos kitos dvi laidos iš esmės vien tik beveik rinktinėje. Žais 4 mačius, jinai raudonas kortelis. O raudoną kortelę aš tai duosiu sankcijom. Na, dabar kaip čia dabar visas pasaulis nusitaikė tą Rusiją, nu, nekalti viską, nu, ir dabar pridarė visokių sankcijų ir ten dabar žlugdo futbolą, nekaltų rusų futbolą žlugdo. Ir įsivaizduokit dabar ant tiek jūsų žlugdė, kad vat, tas klubas, kur Valerijus Mižigurskis, mūsų prorusiškas veikėjas, nedaug dievė mūsų, gal ne mūsų, Maskvos Spartakas paskelbė oficialiai, kad antrą komandą išformavo Spartako. Įsivaizduojat, kiek tos sankcijos, nu, vargšai rusai. Aš ir rusai ir paskaitysiu Kirilicą, nes na, labai gerai skamba klubo pareiškimas. Tai Ai, neskaitysiu, vienu žodžiu lietuviškai. Pasikeitus realybėje atsižvelgiant į priverstinį klubo biudžeto mažinimą ir objektyvius finansinius sunkumus, tolesnis Spartak 2 komandos egzistavimas buvo pripažintas netikslingu. Tai, va taip, taip va, su karabliu eikit jūs va, ten, va, kur jums ir priklauso. Tai va, tai ten tų ekspertai, tie kacapiški ekspertai, tie veteranai komunistiškai skido. Išeis į naudą mums sankcijos, vien rusai tik tai žais dabar jau mūsų čempionate ir va, sustiprėsis. Žiauriai gerai įdaudo sankcijos. Va, Spartakas ir iš vis jau kalba ten ir komentaruose buvo po Sport Espresso straipsnių, kad gali iš vis jo nelikti. Vat legendinis tai klubas. To ir palinkėsim. Nes po to ir palinkėsim. Tai raudono kortelė tom sankcijom, nu kaip čia šitaip dabar varšus rusus. Raudono raudono kortelė tokie šiek tiek gal ir ten, su juodu jumoro. Prisiminėjau tą laidą apie ežiukus, apie gyvūnų mylėtojus, kurie dėleido stadiono statyti. Tai kitoje pusėje Kurtas Zuma, Vilkėmo žaidėjas, prisižaidė su kate ten skriausdamas ir tie gyvūnų mylėtojai jau grasina mirtimi. Tai yra priverčia žmogų visą parą apsaugą apsistatyti. Tai yra nuo ežiuko, katytė, ar gal esi, kad neturi gyvenimo ne tik aikštėje, net ir savo laisvo gyvenimo neturi, esi priverstas nakentėti nuo tų, vadinkime, huliganų, nuo žmonių, kurie nesugeba, na, adekvačiai galbūt žiūrėti į tą bausmę, kurie ir taip daus teisme, taip kad, na, skiriu raudoną kortelę tiem žmonėm, kurie visi neskiria, vadinkime taip, laisvo gyvenimo nuo įtakos darymo iš neigiamos pusės.
Tokia buvo mūsų ši laida, susitiksime kitą penktadienį, aptarsime Lietuvos rinktinės laukiančius reikalus ir būsimas rungtynės. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito penktadienį. Iki. Iki. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.